Жанга. Окей, каздар туре тейте. Бәсі палиматар күрәсім. Дуом. Эн тейт. Бәчі дар не лайф, а не? Помайте весит the split join the server ir visi man taip už galvų susimės. O, blė. KGVP. Aš 5 dienas nebuvau šis. Nes niekas nežino, žino, ką tu veiki ir su kuo. Galvoju, gal 5 dienas lošėjai tai vapščia. Tu secondary account. Gerai, gerai, dabar susikopi.